Labas, labas. Tai šiandien mes turim kitą šalį ištestuoti. Tai yra... Turkija. Jūs rašyt komentarį, kad norit Turkijos. Taip. Taip. Bet tuo metu mes jau turėjom nusipirkę Turkijos, bet... Čia yra puikiai progarinai. Būtinai atėjo čia naisi nugražulytė. Pažiūrėkit, mes jai nupirkom tokius mažiukus peliukus. Ir dar yra toksai didesnis. Ir jis dabar iš vien su juo žaidžia ir nešioja. Tai galbūt mums šitą video ir leisinį nufumotų, galbūt ir ne, tai eik pažaisti šitą. Tai aš pirmai įsirinksiu, manau, štai šios gaminokas. Ai, bet čia skanėlasis, aš norėjau šitas man. Bet manau, aš kaip pasipaskam. Nežinau, reikia jūs išmėginti. Kaip kvepia, kaip arbūzas ar kas čia? O, kaip kvepia, arbūzas. Pažiūrėkit, kaip įdraus. Arbūzo gominukai kažkokie. Žiauri kvepia, manau bus labai skanu šitie. Nu, viens, du, trys. Saldu. Nerūkštus. Saldu. Šitas aš tikrai valgysiu. Ir arbūzo skonė. Aš galvoju, kad jie bus su rūkščiu cukru, bet jie saldu šitie cukrus. Bet labai skanu. Buvo dar kitokių skonių, bet aš kažkaip galvoju, norėjau paragauti šitą tai. Gerai, tau patinka? Taip saldu, bet skanu. Tavo eilė? Gerai. Noriu labai paragauti šitą va. Ok. Čia yra turkiškas šokoladukas. Manau, reikia paragauti. Pažiūrėsim, įvertysim skonį. Skanus ar neskanus. Jis neištirpo? Ne. Nes pas man žiauri karšta, tai šiaip reikėjo gal viską dėti šaldytuvą, bet kažkaip nepagalvojau. Kažkai koks... Pusiau. Nu, pusiau toks. Nu, paragausim, pamatysim. Kai šiaip ir skonis. Man atrodo bus skanu, nes šitą aš išrinkau per parduotuvę. Tai. Aš. Gerai. Būtų labai skaniai, bet labai ištirpęs. Kas tu? Aš kas. Bet va, atrodo tai... Aš turiu kas. Kas? Ne, negausiu. Na va. Aš noriu kąsti jau. Panašiai kaip Milky Way kažkoks šokoladukas. Bet matai, jis jau net lūžta. Na gerai, imtinis kaštų. Riešutų kremas. Tas pats. Kaip panašu kaip Nutella, bet ne Nutella, bet kaip riešutų kremas. Riešutų kremas. Labai saldo. Padarytas šokoladukas iš šitų. Bet man taip patinka šitą pirkčių. Na, čia ir iš taip pavadės. Ok, tai next, kurį aš kitą dalyką išrinkau, aš manau, rinksiu visus tuos, kuriuos aš ir išrinkau. Taigi, aš išrinkau štai šiuos sausainius. Taip. Jis verta pabandyti. Tas pakelis kainavo eurus 30, ten kai kur dar yra kainų. Šiaip ten gana brangu. Jo. Palyginu su kitom, bet... Turku platai yra brangu irgi. Kaip kvepia! Kaip vanilė kokia labai kremo. Pažiūrėkit, kokie sausainiai gražus. Kaip turku. Kaip kremo ir kaip šokolado ir lyg... Parašytai, kad čia bus įdaras vadai parūkno apie šitą daugą. Kaip kvepia. Gerai, paragaukim. Nu, ragaukim. Labai kvepia. Kaip ir šokoladas vadai. Labai gerai, kad ne šitas parūkom. Biskrim. Nu, man tai sausainis toks kaip paprastas atrodo, bet tas šokoladas jau tai sulygina visą skonį. Aš irgi pirkčiau. Man atrodo, kad šitie saldumynai bus patys geriausi. Tu atsigersi vaniliu. Nes iš visų, kur ragavom, beveik nelabai buvo skanu, o čia pakol kas visus, kaip ragavom, buvo labai skanu. Ir dabar aš išrinkau, noriu paragaut tamarinas, pažiūrėkit. Pažiūrėkit, kaip turkiškai viskas paprašyta apie jį. Čia tos praeitą seriją mes valgėm tamarinų riešutus. Jo. O čia, man atrodo, jau padarytas sūris. Čia yra sūris tamarinų. Nu, toks kaip šokoladukas kažkoks, nes parašyta, kad išimtos sėklos ir parašyta, kad vegetariškas. Jo, vegetariškas. Nu,
Paragausim, pamatysim, pažiūrėsim kažko, nes aš tai net neskaičiau pavadinimą šiame ir viskas, po protui. Atrodė, kad tinginys galvojau, bet... Na, nes paragausim, pamatysim, kažkaip per skonį. Kad mes būtumėm net nepirkę, jo. Jeigu būtumėm pamatyti du savį, nes mes jau ragavom tamariną. Jo. Buvo neskanus, o dabar... O tas tamarinas laisvina vidurius. Jo, aš internete tai paskaičiau. Tai iš jau gali pagrinant. Tu viskai žinėjau? Žinau. Aš tai nelabai norėčiau jį paragauti. Na, žinokim, gal čia visakė toks skonis. Man atrodo, tu iš tos 3,50 € reiks šiukšleidžiam išmesti. Smybda? Matot, kokias atrodo? Kaip tinginys panašiai iš išvaizdos. Bet ir aš noriu. Nu. Kvapas kaip slyvų yra, kaip būna nukritusių ant žemės, ant tiek sudžiuvusių, kad supuvusių. Nelabai. Bet verta paragaut, pažiūrėsim. Aš tai tiek daug tikrai nevalgysiu. Tai mes per pusę tiek. Gerai. Aš jau žinau, kad jis bus žiauriai neskanus. Nus. Gūtų netiek. Netu, kiek tu čia? Fui, man nepatinka. Tu vis atsidėjai. Koks rūkštas ir toks kaip... Man atkratau širpas, kad mane pati neskanu. Einu, išmeskime šitą. 3,50 € leiks išmest. Gaila. Labai neskanu. Sakau, gaila, kad mes nepaskaitimo viską. O dieve, duok atsigert. Jau čia peik nelvyra. Gera rūkštelė. Labai neskanus visai. Rūkščiau negu citrina. Tai tada, jeigu aptraukia burną, mes galim paragauti iš šios gumos. Jo, čia yra turkiška guma. Čia jisai ją išrinko, bet manau, skonis bus lygiai toks pats. Ir manau, kad bus šio aštri gal. Net nežinau. Paragausim, pamatysim. Aš turiu kramtumą. Nu, kvapas tai tikrai lygiai tokias pat, tokia pati lygiai guma, jokio nėra, bet kvapas irgi tokias pat, ne, skonį paskaičiau. Lygiai ta pati, kaip ir Orbit, arba Dural. Kaip paprasta tikrai guma. Bet gerai, dabar reikia pravalyti burną nuo to skonį, neskanas. Man taip nepatiko šitas, tas pyragas. Jo. Noriu paragauti, labai noriu paragauti šitų gražiųjų sausainių, turkiškų. Panašai tos lasdelės tokias, sures. Nu jau, o ką jau, nu. Nu, ragavom, pamatysim, pasakysim, ar skanu ar ne. Šiandien nenoriu savęs dalintis nieko, aš vis turiu paprašyti, kad pavasi, tai duok vėl tą. Jo, nu gerai. Šito galėsim priežiūrų neštis. Čia žinos, koks skonio, skaisio, kaip tu surių lasdelių. Bet čia yra su tom seiko. Man tai patinka. Ir nedraskuotas visai. Skonu. Šitą galima valgyti kaip desertą, priežiūrą. Šitą nešimės, jo. Skonu. Tai, čia aš išrinkau tokį barbišką, labai. Aš iš kartį kaip pamačiau, čia yra tokie kaip... Pyragėliai? Jau įsivadina pyragėliai, čia man pras 10 pyragėlių, tai šitas bus man gerai neštis į darbą. Aš manau, bus paskanus, bet ką pastebėjau, kad vidu yra lygtai lipdukai, ar gal čia tik parodyti, kad turėtų būti lipdukai. Ok, biškidėjau. O, kaip skanė atrodo. Tokie va, ir mažiukai yra ir kažkas panašiausiu Lietuvoj, tai labai skanė atrodo, tai noriu vieną visą suvalgyti. Jo. Ir aš tada visai sveikatą, mėlė. Va, matau. Vadai lipdukų? Seriously, tik vienas lipdukas. Mini. Tokie lipdukai. Bet čia nagų. Tokie barbės lipdukai, daugiau nėra. Bet tu bežiūrėkit, kaip grįžiai atrodo. Matau, kaip biskvitas, nes kažkoks pyragas su šokoladu. Nu, labai grįžiai atrodo kažkoks. Nu, ragavom kladės. Bet šitai daug mažesnė negu tie, kur tu perki. Patinka? Net tirpsta burnoj, įsivaizduoja, taip skanu. Šviežia atrodo labai. Labai šviežia. Pirkčiau šitą. Pirktu? Kaip skanu. Ir sotu. Ir sotu. Tai va, dabar aš paimsiu irgi next. Čia, aš išrinkau. Nu geriau, gerai, tai išrinkai, bet...
dabar noriu parodyti žmonėm, kokie čia irgi turkiškas sausainiai yra. Mhm. Na, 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 na. Irgi supakuota kaip grįžiai. Čia nedaug jų yra, bet... Nedaug. O, pažiūrėkit kaip grįžiai. Jo, tas pats, parašyta euro cream. Ir čia buvo pašta euro cream. Mhm. Ok, ok. Paragausim. Kaip karšta. Šiandien karšta. Gerai ragau. O, kaip gražiai atrodo. Jūs... Kaip skanu, kaip skanu. O, kaip kvepia, kaip medus. Kaip medus? Nu, biškai kaip medus ir šokoladas kartu sumaišė. Žinai, koks skonis? Tu, hazelnut, tu... Kaip jie? Tie saldainiai tokie rožavi ir tokie, kaip su riešutu vidui. Ai, jo. Pamašau, kaip jis vadinaus, išdėsiu, čia parašysiu. Oi, kaip grįžėtų. O, jėsų, aš negaliu... Pažiūrėkit, kaip atrodo sausainis. Pažiūrėkit, vidui yra kaip karamelė kokia. Viršun šokoladas. Sausainį, man atrodo. Ir čia beskritinis... Beskritinis, irgi sausainis. Nu, ragaunu. Taip greitai viską atrodo. Vienu ir to? Skanu labai. Saldu. Man tas sausainis arbatinis labai patinka. Tas biskuitinis. Šitas arbatinis? Jo. Tirpsta burnoj. Čia tie sausainiai vadėjo. Gal jisai nieko nesaldus yra. Bet tas viršutinis šokoladas, jisai nedėra. Jeigu nebūtų to šokolado, šito, tai būtų skanu. Čia irgi tas arbata, bet cukraus. Tai, ir kitas paskutinis jūsų produktas yra štai šie saldainiai, jų nėra daug, čia kaip želis gabaliukai kažkie, tai papasakok istoriją, mes jų nepirkom, bet papasakok istoriją geriau. Mes nuėjom į parduotuvę, perkam šitas visus saldainius, sausainius, ir nuėjom prie kasos mokėti, ir tada jinai sako, ar norite tikrų turkiškų saldainių? Saldainių paragauti. Tai va, nu, sakau, kiek kainuoja? Sako, nemokamai. Jo. Tai pridėjo mum. Ir dabar mes šiuos ragausim tikrus turkiškus saldainius. Tai jinai sako, kad galbūt jau žino šitus saldainius, sako, ne, bet jie yra kelių skonių, bet čia nežinau kokio skonio, tai jinai mudai paragauti, po kad sako, nu, pavaišins mus, kad kitą kartą galėtume nusipirkti patys. Tai ragavom tikrų turkiškų saldainių. Taip, nu. Kaip želės. Kaip saldo. Galiu aš pasakyti taip. Kaip valdo. O dieve, kaip saldo. Cukru valgo. Kaip įsidė burnonį pudrą greitai ištirpsta ta. Ir paskui pudra yra saldi. O paskui dar tas geltonas visas. Dar saldesnis. Dar saldesnis. Ir tada taip bam, duodų saldomus tokia dozė. Tokia didelė bomba, kad cukrau. Labai saldu. Aš net nežinau, ar sarbatą ar greičiau valgyti, nes ant tiek saldu, nebent tiem, kas labai mėgsta saldumynus. Gal mėgstamiausias yra tas, kur barbės, šitie šokoladukai man, aš jau šitai. Okei. Va šitie va. Kur lipdukas radai? Taip, pats nemėgstamiausias. Pats nemėgstamiausias, tai va šitas turku. Tikrai. Jo, nes čia yra tiek daug cukro, aš negaliu pasakyti per kamerą jum, kad kiek čia yra cukro. Reikia jum paragauti tokį dalyką ir pasakysit, kiek yra cukro. Mano mėgstamiausiai guminukai tie patys barbi šitie, šiaip visi buvo labai skanus, visi. O pas nemėgstamiausiai tais, aišku, šitas samarino šudukas. Nes iš toks fui. O šiaip visi buvo skanus iš skirius tą tamarino. Tai čia, mano, yra mūsų pats geriausias pavykęs video, kur mes daugiausiai mėgom saldumynų, nes iš kitų mes mėgom tik vieną, du, o čia beveik visi buvo skanus, kažkaip mums, nežinau, kaip mes šis rinkom pavyko. Tai jeigu jums patiko šis video, nepamirškit paspaus like mygtuką, parašykite į komentarus, kokią šalį vėlom testuoti toliau. Ir nepamirškit pasidalinti viską su savo draugais ir susitiksim kitą mano videoje. Bye! Viso.